Na, ką tik susitikau su abiem prezidentais ir Europos komisijos, ir taip pat, reiškia, Europos tarybos. Ir kalbėjomės apie Lietuvos paketą, kurio mes norėtumėm siekti. Esate anksčiau sakiusi, kad norėtumėte pasiekti tiek, kiek gavote iš praeitos perspektyvos. Ar šiandien irgi toks tikslas? Na, iš ties tikslas maksimum būtų gauti tikrai panašų paketą bendrą. Na, o vidinis pasiskirstimas tarp žemės ūkio struktūrinių ir mūsų Ignalinos, be jokios abejonės, šiek tiek kitoks bus. Bet tikslas toks išlieka, kad bendras paketas Lietuvai būtų nemažesnis. Prezidentė, jūsų dabar laukia žemdirbiai. Ką ketinate pasakyti jiems jau po susitikimo su... Jiems noriu padėkoti pirmiausia, kad jie mūsų palaiko, nes čia nėra koks protestas, o čia atvirkščiai yra palaikymo toks sueiga ir susirinkimas. Palaikymo visų Baltijos šalių vadovų, mūsų trijų pastangų derybose su Europos Sąjunga. O gal galite papasakoti plačiau apie atmosferą? Na, kokia atmosfera visi grėsinasi čia veto? Nežinote, didelio dalimi visos derybos visada vyksta šiek tiek už durų, o tie grasinimai daugiau skirti, na, vidaus rinkai, pamojuoti kardais. Aš mėgstu daryti tai realių darbų, o ne mojuojant. Visi tą instrumentą turi, jį visada turėjo vetavimo galimybę, bet iš ties be europinio biudžeto, nutempiant į pavasarį, visi nukentėtumėm. Tuo labiau, kad ir ekonominė situacija Europoje nėra gera. Šalims vis sunkiau ir sunkiau bus susitarti, nes ir dabar didžiulis spaudimas, ekonominis spaudimas atskirose šalyse turėti vis mažesnį ir mažesnį europinį biudžetą. Todėl mums, Baltijos šalims, po tokios sunkios krizės trims šalims, kai 8, 9, 10 metais mes taip nukentėjome, mums labai svarbu, kad nors panašų paketą gautume. Ir tai būtų didžiulis laimėjimas, turint galvoje, kaip mažinamas visas europinis biudžetas. Dėl to Didžiosios Britanijos pozicija dėl taupymo yra itin griežta. Tai kaip jūs vertinate tokį britų pasisakymą? Na, ką čia vertinsi? Britai visada pasisako labai griežtai, įvairiai, o paskui derybose būna dar visai kitaip. Tokia mano patirtis. Kaip dėl Ignalinos atominės uždarimo reikalų, ar šis klausimas apsunkina apskritai Lietuvos derybos, nes yra specifinis klausimas? Taip, be jokios abejonės, Lietuva tai yra trečiasis Achilo kulnas. Mes turime dvi vietas sunkias, visos Baltijos šalis, tai norėtumėm gauti panašų kiekį struktūrinių fondų, be jokios abejonės, gerokai daugiau tiesioginių išmokų žemės ūkiui. Ir Lietuvai be galo svarbus yra Ignalinos uždarimo procesas. Kas dabar siūlyme yra labai nepalankaus, tai yra nustatyta konkreti data baigtinė, tai mums be galo blogas pasiūlymas. Pagrindinis kovos mano tikslas bus gauti galimybę visai naujai finansiniai perspektyvai, tai yra tą laiką pilnai iki 20 metų su galimybe pratęsti ir toliau, nes projektas yra daug ilgesnis, nors jokios abejonės suma. Nors noriu pripažinti, kad Lietuva per paskutinę finansinę perspektyvą gebėjo panaudoti tik tai apie 50-60% to, ką išsiderėjo. Deja, užstrigome ir labai daug laiko praleidome neefektyviai. Bet kokiu atveju, ta suma, kuri dabar 210 pasiūlyta, yra tikrai labai maža. Prezidente, ar yra kažkokios ribos, kurio Lietuva jau galėtų sakyti veto, kurios peržengus? Na, aš manyčiau, kad mums svarbiausia, kaip minėjau, bendras paketas. Jeigu bendrą paketą turime, netgi pavyzdžiui, jeigu Ignalinai kiek mažėliau, galima tada permesti iš struktūrinių ir atvirkščiai. Taigi iš tiesų bendras paketas yra svarbiausias mano tikslas. Grįžtant į Ignalinos datos, tai būtent Trumpėjaus dėka, kiek suprantu, tada ta atsirado, jūs kalbėjote su juo. Taip mes dabar, aš nepasakyčiau, nenorėčiau tvirtinti, kad tai būtent tarybos prezidento dėka ar komisijos dėka. Mums svarbu iš tiesų, kad būtų data, arba jos nebūtų, arba ji būtų visam periodui su galimybė tęsti ir dar sekančiam finansiniam laikotarpiui. Bet ir apskritai data, ar gali būti derybų objektu? Visom šalims yra nustatyta ir datos būna derybų objektu. Nors mes neturėtumėm apie tai kalbėti, tuo labiau, kad mūsų stojimo protokole parašyta be datos. Tai aš turiu labai, sakyčiau, gerą užnugarį ir ginklą. Prezidentė, dabar buvo susitikusi su komisijos ir tarybos pirmininkais. Kokia jūsų nuotaika ir jų nuotaika po šios susitikimo? Ar radote bendrų? Aš manau, kad mūsų girdi, jau yra gerai. Mūsų ankstesni, ne tik dabar, bet ir ankstesni pokalbiai duoda savo rezultatą. Jis nėra dar toks, kokio mes tikrai norėtumėm, bet šiokio tokio, sakyčiau, optimizmo suteikia. O
kaip vertinate Didžiosios Britanijos, vėl jūs sakėte, bet iš esmės jie sako, kad jiems reikės netgi skolintis iš rinkų pinigų tam, kad galėtų finansuoti Europos Sąjungos biudžetą. Nenorėčiau komentuoti. Mačiau prieš 4, tai yra prieš 5 metus visą šitą spektaklį, jis kartojasi ir iš tikrųjų yra nukreiptas daugiau į viešą erdvę. Tai gal viskas. Dėkuoju. Ačiū. Gerai, ačiū. Latvija! Estija! Lietuva! Latvija! Estija! Lietuva! Latvija! Estija! Latvija! Estija! Lietuva! Latvija! Estija! Lietuva! Latvija! Čia yra tokia dar gerumo karvutė, kad tas gėris persikeltų viso mintim į parlamentą ir kad tą gėrį būtų. O tai kaip nori tiesiog grįžti? Kuo daugiau? Vidurkių, kad būtume. Mes nenori vidurkių Europos Sąjungos. Vidurkis būtų geriausiai, bet... Bet mums nepaėjo. Bent jau 200. Nu, geriau negu vienas mažiau, negu mažiau buvo. Bet jūs nieko tyliai te pasakėt, o vienu žodžiu, jo. O mes jūs laikysimės, palaikysim. Visada. Padėkite savo ūkininkam. Vytautai, ar čia? Mes jau žinom. Gerai, o čia ką? Perėti tą pusę. Gerai, einam, einam. Lietuvai! Gerai, einam. Traukiam vis atgal. O mes jūs palaikysim. Jo, aš tikiu. Bus vis truputį geriau. Jo, bendromis jėgomis vis dėlto. Ne tiek daug, bet truputį bus geriau. Tai mums ir reikia. Ir geriau, bus geriau. Pabiški. Tas truputis tik 100 eurų. Ačiū.